Naujasis vakaro žinių mergaičių kalendorius pristato lapkričio 20 dieną Vilniuje Siemens arenoje tarptautinis bušido turnyras Heroes. Pajėgiausi Lietuvos kovotojai Ignas Barysas, Petras Markevičius, Egidijus Valavičius ir kiti ringe susitinka su priešininkais iš viso pasaulio. Intriguojanti vakaro kova Sergei Moslobojev prieš Mindaugą Sakalauską. Turnyro globėjas Algirdas Butkevičius. Pagrindinis rėmėjas energetinis gėrimas Bushido FC. Rėmėjai. Radio stotis Rock FM.